Sveiki gyvi. Su jumis sveikinasi aktyvios diasporos portalas pilietybė.lt. Esu Rimvydas Baltaduonis, vienas iš portalo bendrakūrėjų. Ir šiandien jungiamės savivaldybių rinkimams ir merų rinkimams skirtoje laidoje, debatų laidoje, kuomet kalbinsime Šakių kandidatus į merus. Su manim šiandien jungiasi Šakiškė, Šakietė, Irma Petraitytė Lukšienė. Kaip ten, Irma, jūs vadinatės Šakiuose? Šakietė, jaučiuosi kaip Šakietė. Šakietė. Ir Irma šiandien jungiasi su mumis iš Vokietijos, taip? Taip, iš Vokietijos, iš Müncheno. Iš Müncheno. Irma yra pasaulio lietuvių bendruomenės, Vokietijos lietuvių bendruomenės valdybose yra aktyvi pasaulio lietuvių aktyvistė. Aš šiandien jungiuosi su jumis iš Vašingtono, Jungtinės Amerikos valstijose. Ir šis projektas yra skirtas pabandyti pakalbėti regioniniu lygiu, savivaldos lygiu apie tai, kaip diaspora, miestų, regionų, kaimų diaspora, miestų alumnai galėtų prisidėti prie jūsų miesto, jūsų savivaldybės klestėjimo, gerovės, sėkmės istorijos. Tad šiandien mes jau po to, kai aplankėme Aukštaitiją, Dzūkiją, persikeliame į Suvalkiją. Ir norime pristatyti jums kandidatus į Šakių rajono merus ir Irma juos pristatys ir pakviesime juos visus į mūsų studiją. Irma. Su malonumu noriu pristatyti Šakių rajono savivaldybės mero rinkimų kandidatus. Tai yra Mantas Aleksa, Laisvės partija. Labas vakaras. Labadiena, Mantai. Rytas. Pristatau Darių Jakavičių, Lietuvos socialdemokratų partija. Sveiki, laba diena. Sveiki. Laba diena. Taip pat pristatau Raimondą Januševičių, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Sveiki, gyvi, Raimondai. Ir pristatau Edgarą Pilipaitį, Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai. Sveiki, gyvi. Yra dar vienas kandidatas, Richardas Lekavičius iš regionų partijos, kuris sutiko dalyvauti laidoje, bet kol kas mes jo neturime. Galbūt debatų eigoje jis prisijungs, tai jeigu prisijungs, mes jį irgi įjungsime į šią diskusiją. Kągi, labai džiaugiamės, kad kandidatai skiria valandą laiko pakalbėti apie labai tokią galbūt ir specifišką temą, apie kurią dažnai ir neužsimenam savivaldybės rinkimuose ar regioniniu lygiu. Tai apie diasporą, miestų alumnus. Ir šiandien tiesiog pradžioj mes paprastai net ir norim paklausti visų kandidatų, ar turite šeimos narių, artimųjų, kurie šiuo metu gyvena ir dirba užsienyje. Tai jeigu turite, pakelkite rankas. Aha, tai va, dauguma turit artimųjų, kurie yra išvykę į užsienį arba gyvena užsienyje, dirba užsienyje, mokosi užsienyje. O kas iš jūsų turite pažįstamų draugų, kaimynų, kurie išvyko iš Šakių dirbti ir mokytis kažkur galbūt? Pakelkit rankas. Visi. Tai mūsų tai galbūt jau ir nebestebina, kad Lietuvos žmonės laisvoje Lietuvoje migruoja po pasaulį, migruoja po Lietuvą, ta migracija laisvų žmonių tarpė yra labai normalus dalykas. Ir todėl labai svarbu galbūt tuos žmonės išlaikyti susijusius ryšiais su savo gimtuoju kraštu. Nes jiem dažnai tas kraštas turi labai stiprius emocinius ryšius ir tai yra galimybė mums visiems. Tačiau šiandien ir norėsim apie tai pakalbėti. Šiandien yra gan ypatinga proga, turime vasario 16-osios išvakarės. Tai yra valstybės atkūrimo diena, kuri lietuviams visame pasaulyje ilgą laiką vaidino labai svarbų vaidmenį. Ir pasaulio lietuviai švenčia šią dieną ypatingai, tai tikriausiai yra pati didžiausia šventė, kurią užsienį gyvenantys lietuviai švenčia. Ir ta proga mes šią savaitę, Pilietybės portalas, rengia akciją paremti Ukrainos lietuvius, kurie šiuo metu iš tikrųjų išgyvena gan sudėtingus laikus, kuomet Rusijos agresija palieka juos ir be elektros, renkame aukas įkraunamoms lempoms. Tad jeigu jūs norite paukoti,
pilietybės portale rasite nuorodas, informacijas, kaip tą galima padaryti. Jeigu jūs skirstite 16 eurų, vasario 16-osios proga, pilietybė pridės tą numeris 2 eurus ir turėsime vieną lempą. Tad visus klausytojus, sekėjus kviečiame tą padaryti. Na, o mes pradėsim nuo pirmo klausimo ir Irma. Kągi, pradėkim ir įjunkim mūsų kandidatus į tą pokalbį. Ačiū labai, Rimvydai. Ir pradedame, pirmas klausimas visiems kandidatam skamba, kokį šakių pasiekimą ar sėkmės pavyzdį išskirtumėte, kuomet šakių kilmės žmogus, diasporo gyvenantis šakietis ar grupė žmonių iš šakių suvaidino svarbų vaidmenį. Tai gali būti tiek šių dienų, tiek senesnių laikų istorija. Ir norėčiau pradėti abicelės tvarką nuo Manto Aleksos. Mantai Aleksa, Laisvės partija, prašome. Taip, galbūt Aleksa, tik tais reikėtų kirčiuoti. Aleksa. Taip. Tai žinau, kad kiekvienas šakietis ar buvęs šakietis, kuris bebūtų iš tiesų yra labai svarbus ir vaidina visokiojopą vaidmenį, sakykime, tiek mūsų rajono įvaizdyje, tiek visos Lietuvos įvaizdyje, kad ir štai jūs ir moderuojant šitą diskusiją iš tiesų atliekat na, didžiulę pilietinę iniciatyvą. Bet kažkaip prisiminus ir tas aktualijas visai nesenas, man kažkaip atmintyje iš tiesų iškilo Simas Kudirka, kuris yra griškabūdietis, gimė Šakių rajone ir žmogus palikęs didžiulį įspaudą visos Lietuvos istorijoje. Ir asmenybė, kuri yra Jungtinėse Amerikos valstijose, veikia labai aktyviai būdamas diasporoje. Tad tai puikus pavyzdys, kad net būnant priespaudai, būnant labai toli nuo savo gimtinės, tu iš tiesų gali nešti tą vėliavą labai aukštai ir išdidžiai. Aha, nežinau, kad Simas Kudirka yra kelias iš akių, nors tą filmą kelis kartus net žiūrėjau. Neužstrigo tas aspektas. Ir galbūt turi dar kokių iš šakių išvykusių, bet ne į užsienį pavyzdžių? Na, aš galbūt kaip jaunosios kartos atstovas, mes tikrai turim tų tokių žmonių, sakykime, ir istorinių asmenybių, ir tikrai garsėjam jomis, ir turime ir jaunų žmonių, sakykime, kurie tikrai aktyviai veikia ir visuomet iš didžiai kalba, kad yra zanavykai. Tarkim, tas pats Paulius Ambrazevičius, žmogus, kuris ir visuomeninė veikloje labai ir politinė veikloje šiek tiek turi savo nuomonę gana tokia ryškia ir neša tikrai tas vertybės, kurios yra svarbios ateities kartoms. Ačiū. Gerai, jūsų laikas baigėsi. Dėkojam už jūsų pavyzdžius. Sekantis kandidatas. Ačiū, Mantai. Sekantis kandidatas Darius Jakavičius, Lietuvos socialdemokratų partija. Ir pakartosiu klausimą, kokį šakių pasiekimą ar sėkmės pavyzdį išskirtumėte, kuomet šakių kilmės žmogus, diasporą gyvenantis šakietis ar grupė žmonių iš šakių suvaidino svarbų vaidmenį. Tai gali būti tiek šių dienų, tiek senesnių laikų istorija. Sveiki dar kartą, labą dieną. Jeigu kalbėti apie šakiečių suvaidinusi svarbų vaidmenį, tai aš kaip pagal įsilavinimą istorijos mokytojas, tai negalėčiau nepaminėti trijų vasario 16 akto signatarų. Tai Saliamono Banaičio, Jono Vailokaičio ir Justino Staugaičio, kurie buvo tarptų 20 iškilių Lietuvos vyrų, kurie paskelbė vasario 16 aktą. Tai vat, būtent tai yra žmonės iš šakių. Jeigu kalbėti apie jau aktyvioje diasporoje gyvenančių žmonės, tai vis tik tai iš akių yra kilęs Albinas Markevičius, tai yra Kalifornijoje gyvenantis tautietis Lietuvių pagalbos fondų įkūrėjas ir ilgus metus rėmęs ir mūsų Šakių rajono Slaviko mokyklą ir žinau ir Želvos miestelį ir daug kitų organizacijų Lietuvoje. Ir dabar, vat, kaip tik jeigu neklystų, jo sūnus Marius lankosi su bokso kovų čempionė Rozė Nemajūnas Lietuvoje ir pristato dokumentinį filmą Rozė Nemajūnas aš čempionė. Tai
Taip pat, jei neklystu, jis Marius yra vienas iš kūrėjų dokumentinio filmo Kitojonių komanda. Tai va čia galima sakyti ir toksai, kaip ir didelis ryšys. Taip pat negaliu paminėti ir labai didelės žydų bendruomenės, kuris iš Šakių rajono, taip pat baigiu, tai Leibas Goldbergas yra kilęs iš Šakių ir yra vienas iš Bazelio kongreso dalyvių, kurie nusprendė įkurti žydų valstybę. Galima sakyti, kad tai taip pat mūsų krašto žmogus, kuris yra žydų valstybės kūrėjas, signataras. Ypatingi indėliai iš Šakių kilusių žmonių ir į Lietuvos ir į pasaulio istoriją. Markevičiai yra labai aktyvus Amerikos lietuvių bendruomenėje. Žinoma, jie yra vakarų pakrantėje, Kalifornijoje gyvenantis, man rytų pakrantėje gyvenančiam yra šiek tiek atstumo iki jų, bet puikiai juos žinome ir labai didžiuojamės ir jų paramą ir džiaugiamės filmais, kuriuos sugeba pristatyti ir plačiai bendruomeniai Amerikoje. Na kągi, judam toliau, sekantis kandidatas Irma. Taip, ačiū Dariau, sekantis kandidatas. Raimondas Januševičius, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Labą dieną visus artėjančią šventę ir jūs asmeniškai Rimvydai ir Irma. Ir Zanavykų kraštas tikrai turi iškilių asmenybių, nesinori kartoti, turbūt labiausiai užstrigęs paskutinis įvykis, nu, kur minėjom Mantas, kur apie Simą Kudirką iš Griškabūdžio. Vasario 11 dieną jis atgulė amžinam atilsiui ir tokių asmenybių tikrai yra daug. Gal sugrįžkime į čia, mes tikrai turime žinomų mokslininkų, kaip Agnė Kajackaitė, elgsenos ekonomikos mokslų daktarė Šakietė. 2019 metais atliktas temperatūros eksperimentas pateko tarp 100 svarbiausių tų metų pasaulio tyrimų. Tai galbūt ne visai girdima pavardė, bet turime tikrai Šakių krašto žmonių ir mokslo ir kultūroje. Man nelabiausiai turbūt džiugina žmonės, kurie sugrįžta atgal, kaip jauni žmonės pabuvę pasaulį, pamatė, kaip Eglė Tamulytė tarp disciplininio meno kūrėja. Nuo Berlyno iki Kolumbijos dirbusi kūrusi, sugrįžo į Griškabūdį ir ten atidariusi savo studiją, dirba ir užsiminėja. Be abejo, iš tų, kas čia išlikusių žmonių, tai nepaminėti buvusio seniūno Vido Cikanos indėlio į Zyblių dvaro atstatymo ir turbūt ir mes patys su žmona dešimtmetį dirbome ūsienyje, sugrįžome čia, atkūrėme cirko bolelį Šypsena, kuris po to išaugo iš Šakių cirko mokyklą, Šakių kultūros centrų padalinį ir šiai dienai net šių metų sausio mėnesį Monake Šakių cirko mokykla buvo priimta į pasaulio cirko mokyklų alijansą. Tai kaip šaunu, tikrai sugrįžimo istorija, kuomet žmonės grįžta atgal į savo gimtąjį kraštą ir įkūrė naujas iniciatyvas, naujus verslus, naujas programas. Šaunu, Agnė Kajackaitė puikiai profesionaliai, ją puikiai žinau, iš elgsenos ekonomikos srities ir kažkaip irgi praleidau, kad jinai yra iš akių. Šiandien labai daug naujos informacijos žinos. Pasirodo, pusė mano pažįstamų ir draugų yra iš akių kilę. Na kągi, turim ir penktą kandidatą Ričardą Lekavičių, kuris prisijungia, tad pakviesime jį į eterį. Tikiuosi, kad garsas bus geras. Ričardai, ar jūs mus girdit? Girdim. Labą dieną. Labą dieną. Atsiprašau, kad pavėlavau, bevairuodamas nepažiūrėjau, kad reikia įvest nuorodą nieko tokio. Tai iš tikrųjų buvo girdėjau paminėtas Darius paminėjo Slavikų seniūnijos žiūrių kaimų gyventojus Markevičius, tai neminėsiu dar kartą. Ir mano komandoje yra irgi grįžusi iš Šeivijos Kristina Olechenė, 10 metų praleidusi Airijoje, įkūrusi pirmą lietuvišką mokyklą šeštadieninę.
O šiaip visi svarbus išeiviai iš Lietuvos, iš akių, nes iš tikrųjų per tuos 30 metų, manykim, sakykime, mūsų kraštui parvežė ne vieną tūkstantį ir galbūt net ne vieną milijoną eurų ar užsienio valiutos pinigų ir iš tikrųjų prie to kraštų kūrimo jie svariai prisideda, remdami savo likusius tėvus, giminaičius, parvažiavę statusi savo namus. Tai tiek šit, kaip sakyti, pirmų klausimų. Jūs matot sėkmės istoriją iš to, kad išvykę šakiškiai remia Šakių kraštą nuotoliniu būdu? Sėkmė būtų, jeigu mes galėtume visi čia kurt, bet taip susikloju, kad daug išvyko, iškeliavo ir kiekvienais metais mūsų mažėja po 500-600 gyventojų Šakių rajonas, tai džiugu bent, kad prisideda finansiškai. Ačiū. Ačiū už jūsų išsakytas mintis. Žiūrime, kad jau kelintą kartą regionų partijos atstovas jungiasi iš mašinos. Jūs automobilio, jūs visi vairuojate, tai pastoviai regionų partijoje. Matot, kadangi pasinaudoji kokią nors šakiuos patalpą, tai paskui skundai, tai ir paprasčiau veiklą vykt ant ratų ir daugiau susitinki su gyventojais, daugiau apvažiuoji, tai vat gyvenimas šeštas mėnesis vyksta ant ratų. Gerai, ačiū. Ir turim dar vieną kandidatą, kurį norėtume išgirsti. Taip, ačiū Richardai iš atsakymą. Atsakyti į klausimą kviečiu Edgarą Pilipaitį, Tėvynė sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai. Taip, ar man pakartoti dar kartą klausimą? Jau nebekartokit, aš kaip tik klausydamas įstatymų, tai žvilgtelėjau į klausimą, kuris buvo ir užrašytas, tai apie sėkmės istorijas mes kalbėjom, tai asmenybių galim privardinti labai daug. Bet turbūt čia yra svarbesnis dalykas dabar, o koks ryšys. Tai ryšys yra įvairiapusis ir dvipusis. Ir turbūt labai svarbu mums patiem suvokti, ką mes čia savivaldybėje kaip namuos darome, kad išeiviams gyvenantiems Vokietijoje, Airijoje, Jungtinėje karalystėje, Amerikoje nebūtų gėda pasakyti, kad mes iš akių. Tai čia turbūt irgi toks dvikrypčio eismo viena iš dalių, Kad būtent tas kraštas kažkaip judėtume į priekį. Tai tą ir stengiamės daryti ir turbūt diasporos žmonėm grįžti, kad ir trumpam, namo pasisakyti, kad štai grįžau, aplankyti senus draugus arba vaikystės takus, irgi yra labai svarbu. Na, o dėl tų sėkmės istorijų, tai viena iš tokių nesenų, dar pasakysiu vėlgi su... Turbūt su Agnės Kajackaitės mama Ligita Kajackienė daugiausia bendravo, nes jinai kūruoja karjeros specialistų veiklą visoje rajono švietimo, visose rajono įstaigose švietimo. Tai viena turbūt iš pagrindinių sričių, tai yra būtent tų pavyzdžių, sėkmingos karjeros pavyzdžių pristatymas mūsų moksleiviam, kad jie nebijotų, kad ir iš mažo regiono kaimelio žmogus gali prasimušti į pasaulį. Na, o tokia viena iš čia mūsų krašte netgi nežinia, kiek jinai tikrai tų šaknų čia turi, bet tiek turi draugų ir giminių, kad vat, Miglė Bereikaitė iš tikrųjų suvedė mūsų varpo dramos studiją su prancūzų moksleiviais ir užsimesgė tokį gražų tarptautinį ryšį. Tai net nesvarbu kitą kartą, ar tas žmogus tiesiai iš čia kilęs, ar jisai turi tiesiog sentimentų ir draugų. Viską reikia išnaudoti ir visi ryšiai yra labai gerai. Aha, tai ne tik tai kilę iš šakių gali šakių... kraštai padėti, bet ir prijaučiantis. Kągi, dėkojame ir jums už išsakytas sėkmės istorijas, akimirkas. Galbūt, Irma, iš visų šitų istorijų, kurios tau buvo naujos, ar apie visus žmonės ir visas patirtis jau esi kažkada girdėjusi? Iš tiesų, tai esu girdėjusi apie daugelį asmenybių, kurias paminėjau kandidatai. Ir kas man labai patiko, kad
yra įvardyjami aktyviai šiandien lietuvių diasporoje dirbantys, veikiantys visuomenininkai ar mokslininkai, žmonės įtraukiantys taip pat Šakių bendruomenę į savo gyvenimą per savo turimus kontaktus, prieimus ir kad taip pat buvo toksai kaip tiltas nutiestas iki signatarų ir paminėtos jų pavardės. Ypatingai nepriklausomybės atkūrimo minėjimo išvakarėse. Aš labai džiaugiausi ir buvo malonu klausytis kandidato atsakymus. Ir kaip smagu girdėti tą vasario 16-osios išvakarės, kad būtent Šakiuose turim šiuos debatus ir kalbame apie diasporos ir pasaulio lietuvių įtraukimą į Lietuvos regionų sėkmę. Kągi, puikus metas pereiti prie to, kągi darysime ateityje, kad ta sėkmė būtų dar didesnė, dar gausesnė, kad tos patirtys ir sugrįžtančių, ir išvykstančių būtų kuo, kaip čia pasakyti, net įgalinančios, kad mes visi jaustume tą ryšį. Ir dabar paprašysime kandidatų, kad jie pasidalintų savo mintimis, pasiūlymais, idėjomis, kągi jie darytų, jeigu būtų išrinkti šio krašto mero. Irma, tuomet perskaityk klausimą, kurį uždavėme visiems kandidatams, o aš paprašysiu visų klausytojų ir sekėjų šiuo metu, jeigu turite klausimų ar komentarų, rašykite juos po Facebook'o ar LinkedIn'o transliacijomis, mes jas tuos klausimus ir komentarus matome, kandidatai galės net ir sureaguoti, jie irgi juos mato, o šiaip prašysime visų toliau tęsti diskusiją net ir po laidos. Tad drąsiai rašykite klausimus, jei turėsime laiko, įtrauksime juos į šitą laidą. Kągi, Irma. Antras klausimas skamba, kur matote galimybės ir kokių iniciatyvų imtumėtės, įtraukiant Šakių diasporą ir miesto alumnus krašto gerovės vystymui? Galbūt jau esate pastebėję sėkmingų veiklos pavyzdžių kitose savivaldybėse ir norėtumėte juos įgyvendinti Šakiuose. Dabar norėčiau abėcėlės svarka nuo apačios į viršų raidės. Kviečiu į klausimą atsakyti Edgarą Pilipaitį, Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai. Tai smagu iš tikrųjų ir atliepti jūsų klausimą, kadangi pernai pavyko įgyvendinti anksčiau dar šiek tiek brandintą mintį, bet tikrai reikėjo atsiremti ir į tą masę žmonių. Ir mes pamatėme, kad jų tikrai turim labai daug. Ir jūs labai teisingai pastebėjot, kad diaspora ir alumnai yra ne tik į tolimą į užsienį, bet ir yra išėję ir gyvena čia Lietuvoje didesniuose miestuose, bet taip pat yra matomi, žinomi ir labai svarbus mums. Tai pernai miesto šventės metu mes apdovanojame visą eilę Šakių krašto ambasadorių, įteikdami jiems tokias stilizuotas žvaigždes, kaip padėka už tai, ką jie jau padarė, bet kartu ir įpareigojimą, kad jie nepamirštų, kad yra šio krašto žmonės ir nuolatinę savo veiklą susietų su savo kraštu. Per pavyzdžios leidimą, per galbūt irgi pasidalinimą tam tikrais dalykais arba jaunimo įkvėpimu. Na, o patys pagrindiniai kiti dalykai, tai, sakykime, ir tokio prodiuserio Rolando Skaisgirio iniciatyvos, jau ne viena mūsų Šakių rajone yra išpildyta ir aš tikiu, kad dar jų bus ir daugiau. Tad iš tikrųjų reikia tik tai gilinti tai, kas pradėta, o Šakių krašto ambasadoriaus ženklai ir buvo vieni iš tų pirmųjų kregždžių, kurie pastebi, dėkoja, įgalina ir prašo žmonių į savo kraštą pernešti po geriausias įvykį. Tęsite šakiečių ambasadorių programą, taip, kaip supratau? Taip, ir ambasadoriai ne tik tai pas mus veikiantys ir su mūsų čia sukurtų kultūrinių, meninių ar kitokių produktų išeinantys į Lietuvos ar užsienio rinką, bet ir atvirkštinis. Supratome. Ačiū. Ačiū už jūsų idėjas ir mintis. Ir man. Aš taip pat sakau ačiū ir sekantį kviečiu į klausimą atsakyti Ričardą Lekavičių, Lietuvos regionų partija. Ar man pakartoti klausimą? Ne, galit nekartot, girdėjau. Tai kaip aš bandau jau dabar visuose debatuose, susitikimuose sakau ir sakysiu ir tokios nuomonės esu ir jinai turbūt teisinga ir rinkimai parodys, ar jinai teisinga.
turime mes vietoj susikurti sąlygas, plėtot verslui, tai pirmiausia, ir jeigu Šakiuose atsigaus ekonomika, galbūt tada turėdami sąlygas bus malonu ir tiems savo kraštiečiams išėjusiems ar jų draugams siūlyti, kad jie čia ateitų, investuotų, kurtų darbų vietas, nes jeigu mes neatgaudinsim ekonomikos, nekursim darbų vietų, nesukursim sąlygų likti jaunimui Šakiuose, tai mūsų pastangos bus bergždžios ir, kaip sakyt, šventai šventėm, bet gyvenimas vyksta kasdieną, žmonėm reikia pinigų ir jeigu, kaip pasakau, pirmiausiai pasidarykim namų darbus vietoj, tai čia turbūt merų ir naujos tarybos vieni pirmųjų darbų, o toliau išnaudokim esamus visus kontaktus, megzkim naujus ir tikrai yra ir tų minčių ir tam merui nereikia būti pačiam gudriausiam, tiesiog reikia mokėti išklausyti, išgirsti, pakviest. Ir aš manau, kad Šakiai tikrai gali pakilti iš to dabar kritimų, kuris veda į sunykimą. Nes, kaip aš sakau, pabrėšiu dar kartą, per 10 metų, kas metai po 5000, va ir vakar kalbėjom, kas metai po vieną gyvenvietę mes išnykstam, tai šitą procesą turim stabdyti ir labai greitai, tai įmanoma tik per ekonominius motyvus. Ačiū. Matot, kaip diaspora miesto krašto alumnai galėtų prisidėti prie to ekonominio augimo Šakiuose? O kodėl ne? Mhm. Visi visur turi pažinčių ir kada matys, kad miestas nori, pasiruošęs, tada tikrai visi surems pečius, atves galbūt ir galingus verslus gali atves. Tiesiog reikia tą kryptim judėti kol kas per paskutinius 10-15 metų 28 matau. Supratom, ačiū. Per ekonominį kampą, ekonominę perspektyvą, sustiprinus galimybės Šakiuose atsirastų ir daugiau gerovės Šakiuose. Taip, Irma, judam toliau. Taip, ačiū, Ričardai. Į klausimą atsakyti dabar kviečiu Raimondą Januševičių, Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungą. Taip, iš gerosios patirties tikrai turime pavyzdžių ir valstybės atkūrimo šimtmečio proga galvome, kaip paminėti, kaip pakviesti visus zanavykus ir gimė tokia genialė mintis 2018 suorganizavome pasaulio zanavykų susibūrimą, apkabink savo kraštą. Ir tikrai buvo didžiulis įdirbis, tuo metu įėjau Šakių kultūros centro vadovo pareigas ir buvo vienas iš pagrindinių sumanytojų, įgyvendintojų ir su visa darbuotojų komanda padarėme 4 parų bendrystės, savasties renginius, kur sugrįžę zanavykai galėjo susitikti, nueiti į savo buvusią mokyklą, atsisėsti, parodyti suolą. Taip pat buvo sukurtas žemėlapis, kur žymėjosi kiekvienas zanavykas ir nuo Afrikos iki Amerikos, aišku, Europoje didžiausias lokacija mes turime. Vakar bandžiau jau ieškoti, bet kultūros centro svetainė pakeista ir jo neradau to žemėlapio, bet jisai turbūt duomenuose yra ir jį atkurti tikrai yra galimybės ir iš to, kad patirties, kaip bendrauti, visgi buvom užmezgę su visomis atvykti visus geros valios žmonės, dors. Tai šitoje vietoje aš turbūt lygiai taip pat elgsiuosi, skleisdama žinę, kad jūs visi čia esat laukiami. Visiškai nesvarbu, kada jūs išvykot, ar tai išvyko jūsų tėvai ar seneliai. Jūs galit čia negrįžti gyventi, bet jūs galit čia pradėti savo verslą kartu su vietiniais žmonėmis. Tai ir kalbėjomenį. Ir teko man bendrauti spalio mėnesį su išeivio sūnumi, kuris buvo atvykęs pažiūrėti, iš kokio miesto išvyko jo tėvas, dabar jie gyvena Izraelyje, o ar tai mokyklų kūrėjai, tai yra amatų mokyklos ir aukštų technologijų gamybos įmonių vienas iš akcininkų. Tai jisai sakė, mes palaikom ryšį, visa bendruomenė palaikom ryšį išeivių, kurie kilė yra iš kokių apskrities. Tai iš tikrųjų aš matau dar vieną galimybę
ne tik galvojant apie lietuvius, bet ir galvojant apie žydų diasporą, tai yra neišnaudotos galimybės Lietuvoje ir yra sėkmingų pavyzdžių savivaldybėse, bet Šakiuose tai taip pat būtų toks kaip ir postumis, gal iš pradžių plėtoti turizmą, o po to jau ieškoti ir tų vadinamų komercinių, ekonominių ryšių. Tai, va, tai pirmiausia, tai žinia, kad jūs esate čia laukimi, mes jūs kviečiame. Visą laiką viskas prasideda nuo tiesiog apsilankimo, rankos paspaudimo ir po to, kai ryšiai užsimesga, viskas pradeda vystytis žymiai plačiau. Ir Lietuvos žydų, litvakų, pasklidusių po pasaulį indėlis ir į Lietuvos gerovę ir į pasaulio gerovę yra didžiulis ir čia tikrai neišsemti dar būdai, kur galėtume ir įtinklinti ir visi laimėti iš tos įvairovės, kurią turime ir regioniniu lygiu. Ačiū, judam toliau. Ačiū dar už atsakymą. Dabar kviečiu į klausimą atsakyti Mantą Aleksą, Laisvės partija. Tai be bejonės ekonominis kampas yra svarbu didinti rajonų patrauklumą, tačiau galbūt aš tokius konkrečius sprendimus, kuriuos aš priimčiau, bet kuris kitas meras, manau, turėtų priimti, tai būtų Šakių savivaldybės įsitraukimas į savivaldybės asociacijos projektą Globali Lietuva. Mūsų Šakių rajono savivaldybė vis dar nėra šiame projekte ir nedalyvauja, ir tai iš tiesų būtų svarbus žingsnis. Kitas žingsnis būtų bendradarbystės centras Spiečius, taip pat galėtume mes jį turėti čia Šakiuose ir tai būtų taip pat nemaža paspirtis. Kitas dalykas - kalbėti su mūsų verslininkais, įmonėmis, kad, na, tarkim, darbo skelbimus ir darbo pokalbius jie vykdytų nuotoliniu būdu, kas taip pat leistų na mūsų diasporo žmonėms pasvarstyti galimybę grįžti čia, kurti savo ateitį ir taip tikrai būtų atvertus naujus durys. Taip pat, kad mūsų komunikacija visgi vyktų ne tik lietuvių kalba, bet tarkim ir anglų, galbūt ir vokiečių kalbomis ir tarkim mūsų savivaldybės puslapyje žmogus, na, kurio galbūt partneris, draugas yra kita tautis, na, jis galėtų iš tiesų savo gimtają kalbą pasiskaityti informaciją apie mūsų rajoną, gauti apie tam tikras paslaugos, kurios čia galimos ir kokios perspektyvos yra galimos, nes net 50% iš tiesų apklausoje nurodė, kad jiems yra labai svarbu, kad būtent jų partneris gautų paslaugas būtent jo gimtają kalbą, tai taip pat būtų labai svarbi dalis, manau, kuri paspartintų diasporą įsitraukti į Šakių gyvenimą. Labai svarbus aspektas. Tai pirma, kuomet gyveni užsienyje, kartais ta kalba, ypatingai vaikams, kurie kalbant užaugo, bendravo su draugais, gali tapti labai didelių barjerų, megzti naujus ryšius su savo tėvų kraštu ar bendraminčiais, jeigu yra sugrįžimas Ir tas kalbos aspektas čia yra gan svarbus barjeras kartais, sprendžiant šeimai ar grįžti ar negrįžti ir ar integracija įvyktų, taip? Ačiū. Irma, galbūt tau kilo kokių idėjų, kaip dar prisidėti, kokių dar dalykų galėtumėm paminėti šiame klausime? Galbūt iš savo patirties žinai, kas leidžia šakiečiams gyvenantiems užsienyje labiau įsitraukti į veiklą. Ką aš išgirdau dabar kandidatų pasisakymuose, tai tokį didelį norą, atvirumą, pasirengimą ir taip pat jau geruosius pavyzdžius, kaip lietuvių diaspora, kaip būtent šakiečiai gyvenantys įvairiose šalyse, galėtų prisidėti, prisijungti prie Šakių krašto gerovės kūrimo. Ir taip pat šitas pasakymas, kad jūs esate laukiami, tai aš galvoju, tai yra labai stipri iniciatyva, būtent tokia aiški pozicija iš Šakių pusės, bet kartu turėtų ir patys šakiečiai įvairiose šalyse garsiai pasakyti, mes norime kartu su Šakių miestu, kartu su Šakių miestu savivaldybe, ar Šakių miestu biblioteka, ar Šakių miesto mokykla, gimnazija, ar kitomis įstaigomis, organizacijomis kartu kurti, kad ir patys šakiečiai taip pat tartų šitą aiškų žodį, aiškią poziciją. Taip, mes norime.
Zanavykai jau būrėsi visi kartu ir aš matau ir ką aš girdžiu, tai labai tokia gera bazė, būtent, kad šitas idėjas toliau plėtoti ir vystyti. Panašu, kad Šakiai yra pasiruošę toliau aukti diasporos link ir kviesti diasporą įsitraukti. Ir labai tikimės, kad galbūt ir ne tik prieš rinkimus, bet ir po rinkimų visi kartu susėdę tas gerasias praktikas ir idėjas įvertins ir įgyvendins pačiu maksimaliausiu būdu, koks tik įmanomas. Daug gerų idėjų išgirdom šiandien. Kągi, sekantis klausimas yra šiek tiek aktualesnis galbūt būtent diasporai ir į užsienį išvykusiems lietuviams, kurie bandydami sukurti savo sėkmės istoriją, kartais turi padaryti apsisprendimą. Ar priimti kitos šalies pilietybę, kuomet atsiveria žymiai daugiau durų ir ypatingai galbūt jų šeimų nariams, vaikams ir verslams, ar likti su Lietuvos pilietybė. Kadangi dviejų pilietybių šiuo metu Lietuvos konstitucija neleidžia, tik išskirtiniais atvejais, kad tą pakeisti reikia laimėti referendumą, kuris leistų turėti dvigubą pilietybę ir kad lietuviai galėtų išlaikyti savo gimtojo krašto pilietybę, kai įgyja kitų šalių pilietybės. 24 metais su prezidento rinkimais yra planuojamas referendumas, kurio metu bus užduotas klausimas, ar leisti daugybinę pilietybę Lietuvoje. Ir jeigu 19 metais 74% rinkėjų pasisakė už, deja pritrūko dalyvaujančių pačiame referendume, nes reikia, kad labai didelis lietuvių skaičius visa tauta pasisakytų tuo klausimu. Ir čia labai svarbu, kad Lietuvoje, nesvarbu, kur jūs begyventumėte, būtų tas didelis aktyvumas vien dalyvavimo, net jeigu ir palaikote referendumą, neužtenka vien tik to. Tad mes, pilietybės portalas, nusprendėme paklausti ir kandidatų į merus, ką jie darytų, kad tas referendumas būtų sėkmingas, arba tiesiog išsakyti savo poziciją, kaip jūs mato tą klausimą ir kaip jūs dalyvautumėte tame procese. Tad vėlgi bandysim išgirsti nuomonės būtent iš Šakių. Kaipgi šakiečiai šį klausimą vertintų. Ir man perduodu tą klausimą tau ir kad pavairuotum jį. Ačiū Rimvydai, mielai užduodu šį klausimą. Diasporai svarbame referendume dėl Lietuvos pilietybės išsaugojimo reikia didelio rinkėjų aktyvumo. Kokią savo rolę matytumėte tokiame referendume, jei būtumėte išrinktas meru? Ir dabar norėčiau pakalbinti kandidatus. Abicėlį svarką, vėl išprašaus į apačią ar iš kairės į dešinę. Kviečiu Mantą Aleksą, Laisvės partija. Taip, ačiū žodį. Aš labai tikiu, kad kiekvienas iš kandidatų, nesvarbu, ar jis bus po kovo penktosios ar po antro turo meru ar savivaldybės tarybos nariu, ar tiesiog visomis savo išgalėmis iš tiesų komunikuos ir reikš savo poziciją, nes mes neturime auditoriją, kiekvienas galbūt skirtinga dydžiu, skirtinga amžiumi ir panašiai. Tai tikrai labai svarbus klausimas ir tiek ir mūsų partijai, tai labai svarbus klausimas ir aš kaip tik Aušiniais klausiau, tai sakė, kad jie tikrai labai intensyviai dirba Seime su šitu klausimu, kad būtų parengtas aiškus komunikacinis planas visai Lietuvai ir iš tiesų, kad mes pagaliau pasiryštume ir žengtume šitą žingsnį ir pagaliau tad dviguba pilietybė iš tiesų būtų įteisinta. Tai aš kaip meras, ar galbūt paprastas šakietis, iš tiesų manau, kad pati savivalda, manau, turi taip pat turėti aiškų planą, parengti planą, kaip savivaldybės kanalus išnaudoti tam, kad kuo daugiau žmonių išvystų ir išgirstų tas sėkmės istorijas. Tą naudą ir tos privalumus, kuriuos atneštų mums šitas referendumas, jeigu jis būtų sėkmingas. Galbūt mes galim tam sukurti visiškai atskirą platformą, tarkim, ambasadorių platformą, ar tai būtų skaitmenizuota, ar ne, nežinau. Galbūt mes galim susijungti, jeigu Šakiams tai yra per didelis iššūkis su kitomis savivaldybėmis ir kažką bendro parengti. Ar bent jau, tarkim, sukurti visiškai tam atskirą savivaldybės puslapyje, kad viskas būtų aišku, iškomunikuota su sėkmės istorijomis, mūsų ambasadoriais, kad įsitrauktų visi ir kad, na, kuo daugiau žmonių pasiektų šitas klausimas.
Ačiū. Įtraukti daugiau bendruomenės į viso referendumo procesą ir aiškinimą, kaip svarbus tas klausimas patiems šakiams, regionai. Dėkui, Mantai. Judam toliau. Taip, ačiū, Mantai. Dabar kviečiu į klausimą atsakyti Darių Jakavičių, Lietuvos socialdemokratų partija. Aš galvoju, kad vis tik tai yra labai svarbus dalykas, kad lietuviai, kurie išvykę iš Lietuvos ir gimę kaip Lietuvos Respublikos piliečiai, turėtų galimybę išsaugoti savo pilietybę, net ir įgyję pilietybę kitos šalies. Tačiau prasideda daug visokių kitokių įdomių dalykų. Kad ir tas pats, va, tai, ką jūs minėjote, Rimvydė, apie referendumą. Įsivaizduokit, kad mes dabar po prezidento rinkimų vis tik tais referendumas įvyksta, sėkmingas, mes labai džiaugiamės, bet ir kokie 300 tūkstančių užsienyje gyvenančių lietuvių, pastoviai gyvenančių, įgyja Lietuvos pilietybę. Bet kitas referendumas gali nebeįvykti, nes jeigu tas referendumas nebus jiem aktualus, nes jie gyvena ne Lietuvoje, gali būti, kad daugiau referendumo jokio Lietuvoje neįvyks, nes mes nesurinksim tų 50% balsuojančių. Čia yra vienas akcentas. Kitas akcentas – privaloma karinė tarnyba. Jie galioja visiems Lietuvos Respublikos piliečiam iki 25 metų. Na ir kitas dar vienas argumentas – tai yra balsavimas visose rinkimuose. Tai va tai, kuo tokių baimių yra, ir aš tikrai sakau, viskas tvarkoje, bet tada reikia truputėlį ir keisti kitus konstitucijos straipsnius, kaip pavyzdžiui tada 56-ame, kuriame yra parašyta, kad kitos valstybės pilietis negali būti renkamas Seimo nariu. Arba taip pat 34-ame, pirmoje dalyje, dėl balsavimo teisės. Gal tada turėtų būti kažkokios išimtys. Mes išlaikom ryšį su Lietuva, bet jeigu tas žmogus jau 10 metų ar daugiau negyvena Lietuvoje, bet yra nuo mūsų tautos dalis, mes paliekam jam tą pilietybę, bet jis gal tada neturi dalyvauti, vat, kad ir tuose pačiuose referendumuose, kurie gal jo nelies ir jam tai bus neaktualu. Nu, čia žinokit, nu, daug tokių niuansų yra. Aš palaikau už tai, bet yra tokių minusų. Matot tas grėsmes, kurios galbūt susilpnintų pilietiškumą pačioje Lietuvoje, priėmant sprendimus. Aišku, ne visi referendumai reikalauja tokio didelio aktyvumo. Būtent šis referendumas yra labai svarbus, nes jis yra keičiantis pirmą skirsnį kitus konstitucijos dalykus ar referendumus. Pakanka tiesiog, kad sudalyvautų 50% ir klausimas yra priimamas tiesiog daugumą dalyvavusių. Kadangi tai yra pirmas konstitucijos skirsnis, šiuo klausimu reikia, kad 50% plus vienas visų rinkėjų sudalyvautų. Tai čia galbūt tik tai tokia pastaba. O visi kiti klausimai, jūs iš tiesų esate teisus, juos reikia atsakyti. Karinė tarnyba, jau dabar turime labai daug puikių istorijų, kuomet užsienį gyvenantis ir gimę, ir augę vaikai grįžta atlikti karinės tarnybos, jiem ta prievolė egzistuoja. Būtent užsienio lietuviai puikiai supranta, kad tai yra pareiga, ne tik tai privilegija ją turėti. Ir pilietybės portale rasite visai nemažai istorijų, kuomet mes bandome tai ir išaiškinti diasporai, kad jie suprastų, kokia tai yra pareiga ir kaip tai vyksta, ir kad nebūtų tų baimių. Dėkui už jūsų nuomonę ir išsakytas mintis. Judam toliau. Taip, ačiū, Dariau. Dabar kviečiu Raimondą Januševičių, Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungą. Tai turbūt ne tik tai šis referendumas, aplamai reikia pilietinę pareigą ir motivacinių paskatų visiems, kad privalome įvairiuose rinkimuose atiduoti savo pilietinę pareigą. Tai vienas iš to, kad po to nekaltinti kažko, kad, reiškia, ne tuos rinkome, ne tai pasirinkome, tai šitą bendrą visos visuomenės motivavimą ir pasakymą apie pilietinę pareigą dalyvauti rinkimuose, turbūt irgi vienas iš tų žmonių, kuriuos renka, kuriais pasitikė, turi nešti tą žinią. Tarybos nariai, meras, kiti žinomi asmenys nori nešti motivacinę žinią apie
poreikį atlikti pilietinę pareigą. O 2019 metais, gegužės 12, valstiečių žaliųjų didelė iniciatyva buvo, kad visgi startuotų pirmą kartą referendumas, nors jisai ir neįvyko dėl mažo atėjusių atiduoti savo pilietinę pareigą žmonių, bet jau buvo daug diskusijos, buvo daug interpretacijų, buvo ažiotažo ir natūralu, kad iš pirmo karto turbūt mūsų lietuvio tokios mentalitetas, kad nu, nepriimam mes iš karto, tam reikia laiko. Tai va, tas laikas dabar 24 metais turbūt ir ateis motyvacinės dėl užsienyje gyvenančių lietuvių globaliam pasaulyje tos pilietybės, aš pritariu, kad jos reikia. Ir manau, kad ir politikai, aukščiausi mūsų politikai ne tik tai deklaruos, bet ir įdės visas pastangas, kad sumotyvuoti, paruošti ir įtikinti, kad ateitų atlikti pilietinę pareigą. Labai svarbus dalykas iš tikrųjų ir tiek Europos Sąjungoje, tiek kitose vakarų demokratijose lietuviai išsiskiria savo gan mažu dalyvavimu rinkimuose ir tos pareigos, pilietinės pareigos atlikimu. Dėkui ir judam toliau. Taip, ačiū Raimondai. Dabar kviečiu Ričardą Lekavičių, Lietuvos regionų partija. Tai yra toks pasakymas, geri norai pragaru grįsti. Tai iš tikrųjų mums svarbus kiekvienas lietuvis, kiekvienas pilietis. Ir, kaip sakyt, mes galim įvairiai pažiūrėti. Kartais mums atrodo ir, sakykime, ir esam galbūt netgi geroje geografiniai padėti, bet mes esam tarp rytų ir vakarų ir priėmus tą dvigubą pilietybę, kai prasidėtų, vat, kaip Darius sakė, tie niuansai dėl sakykime, tų per teisinę bazę, tai jeigu gyvenantis vakaruos, kaip suprantu, bus gerai, jeigu gyvenantis rytuos, jis kaip ir negalės turėti, tai vat, kaip ir sakau, pragaru grįsta, kad nebūtų taip norėdami gerų variantų, padaryti gerą galim padaryti ir supriešint lietuvius, išeivius, arba nuliūdint netgi įvairiai, va, tai čia reikia pagalvoti, bet iš principų taip, mums kiekvienas lietuvis svarbu ir jeigu jam jis turi priimti kitos valstybės pilietybę, tai jis turi ją išsaugoti, bet kaip tai padaryti teisingai, tai iš tikrųjų, kaip ir man tas sakė, turbūt reikia daug ir įvairių diskusijų visais lygiais ir vienareikšmiškai negalima pasakyti. Bet iš principų taip, mes turim išsaugoti kiekvieną lietuvį. Bet kaip padaryti tai teisingai, tai reikia ilgai ir daug kalbėti. Toks nemažas iššūkis tenka sprendžiant šitą klausimą. Ypatingai, jeigu ne visi į užsienį išvykę lietuviai galės išsaugoti savo pilietybę. Broliai, sesės, estai, latviai tą sprendimą jau yra radę. Žinoma, jų tautos yra dar mažiau skaitlingos, tai jam dar didesnis ir aktualesnis šis klausimas. Jie tai daro Latvijai konstitucijos įstatymę, estai tai daro įstatymais. Lietuva vis dar neradė to sprendimo, kaipgi galėtų reguliuoti pilietybės institutą, kai yra įgyjamos kitos pilietybės. Tad tikimės, kad ir jūs prisidėsit prie tų diskusijų ir tų svarbių klausimų aiškinimo ir savo kraštiečiams. Turim dar vieną kandidatą su atsakymu į šį klausimą. Ačiū, Ričardai. Dabar kviečiu į klausimą atsakyti Edgarą Pilipaitį, Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai. Na, iš tikrųjų, klausiau, žinot, ir lyg ir juokas ėmė ir neviltis. Na, kiek mes dar tos veidmainystės turim? Sakom, kad svarbus kiekvienas žmogus, bet kiek mušėmės dėl X, Q ir W raidžių pavardėse rašybos įteisinimo. Kada norim sureguliuoti bet kokius santykius, reiškia, netgi pradedant, pabaigiant lovos reikalais ir taip toliau. Nu, tai ką mes kalbam? Pirmiausia, tai klausimas buvo, kokia mano asmeninė rolė. Apie tai, kad kaip čia turėtų būti arba kokių minusų ar pliusų bus, čia galim rypuoti ir taip ir nepabaigtume iki ryto.
bet svarbiausia, kokia mano asmeninė pozicija. Tai pirmiausia, aš manau, kad politikas ir aukščiausio lygio politikas, rajone toks yra meras, jisai pirmiausiai turi būti atviras ir nusiteikęs tokią savo asmeninę poziciją priimti visokias formas, visokius žmonės ir su jais nebijoti kalbėtis. Taip pat nežeminti savo krašto, nes jeigu mes sakom, ateikit čia, o sakom, oi, kaip čia blogai ir kaip čia viskas uždaroma, griūva ir taip toliau, nebūtinai kiekybėje yra kokybė. Tai reikalingas tas atvirumas tolerancijos pozicijai. Ir čia jau aš prašyčiau ir diasporos šiek tiek pagalbos, spaudžiant mūsų valdžią, kuri niekaip nepriejo iki lietuvių kalbos skaitmenizavimo. Ir dabar, kai kalbam, kad reiškia, tai ką mes turėtume atsisėdę versti kiekvieną savo naujienos straipsnį į savivaldybės puslapį į anglų kalbą, kai tuo tarpu visos tautos jau nuėjusios susiskaitmenizavusios kalbą ir yra automatiniai vertėjai. Tai čia daug ką galime padaryti ir turėjome padaryti, bet baimės ir senuose kažkokiuose šešėliuose kapstėmės, kovojom, o nėjom į priekį. Tai aš manau, kad turim būti maksimaliai atviri, drąsūs, eiti į priekį šalia esančio gyvenančio ir nebijoti pasikviesti tiek sugrįžti tą žmogų, tiek žinoti, koks žmogus gyvena kitoje šalyje, mūsų pilietis. Mūsų Jūs asmeniškai pilietybės referendume agituotumėt už taip balsuoti? Be abejo. Taip supratau. Mhm. Ačiū už jūsų nuomonę ir išsakytas mintis. Pilietybės referendumas, neatsakyti klausimai, jie turi būti atsakyti, išgirsti, net ir minėtas balsavimo piliečių gyvenančių užsienyje klausimas, kitos šalys yra radę tam sprendimą, net ir Jungtinėje karalystėje, negyvenus tam tikrą laiką Lietuvoje, tiesiog būtų balso teisė apribota, tą galima išspręsti, tai daromas įstatymais, bet tų įstatymų negalima net priimti, jeigu nėra tokios galimybės, kaip turėti kelias pilietybės. Tai pirmiausia turi įvykti pirmas dalykas, kuomet tų piliečių, kurie gyvena užsienyje ir įgyja kitų šalių pilietybės, padaugėja. Kągi, Irma, žinau, kad tau yra dar vienas labai svarbus klausimas ir jis buvo iškilęs ir atsakymuose apie saugumo ir pilietinio pasipriešinimo sudėtingose situacijose, ypatingai agresijos iš kaimynų situacijoje klausimas. Galbūt duokime šiek tiek mažiau laiko kandidatams, 30-45 sekundės atsakyti su savo idėjas, bet užduokim jį, nes labai norėjome išgirsti nuomonę. Taip, Irma? Taip, kadangi kandidatai labai gerai atsakė į klausimus, tai dabar turim bonus klausimą ketvirtą. Taigi, Ukrainoje jau metus laiko vyksta Rusijos plataus masto karas. Rusija kėlė ir kelia grėsmę Lietuvos nacionaliniam saugumui. Ir turime taip pat sieną su Rusijos sąjungininkė Baltarusija, kuri jau vykdė atakas Lietuvos pasienyje. Ir klausimas skamba, jei būsite išrinktas Šakių meru, ką darytumėt, prisidedant prie Šakių gyventojų atsparumo hibridinėms grėsmėms stiprinimo? Kaip galima būtų padidinti Šakių miesto pilietinio pasipriešinimo pajėgumus, jeigu to reikėtų? Visi visada tikimės, kad nereikės ir nereikėtų, bet pagrindinis vat klausimas, kaip vat stiprinti tą pasirengimą pilietiniam pasipriešinimui, tų įgūdžių, skatinimą, lavinimą ir vat būtent atsparumą hibridinėms grėsmėms. Įskaitant propagandą, desinformaciją, bet hibridinės grėsmės yra labai platus apibrėžimas, tame telpa daug grėsmių. Taigi, klausimą dabar... Pradedam nuo vidurio ir judam tada žemyn, tai nuo Raimondo Januševičiaus, tiesiog kad paįvairint nuo kandidatai, kurie pradeda kalbėti. Tai Raimondai, tada kviesim jūs jūsų reakciją į tokį klausimą ir kaip hibridinės grėsmės atlieptumėt būdamas meru. Tai mes jau gyvename tikrai pašonėje Rusijos ir ta problema yra aktuali, nes aišku, šio laikinis karas jisai nėra toksai, kad jau čia mes tame pasienyje susigrumsim, bet mūsų padėtis būtent Zanavykijos krašto viso
su Karaliaučium, su Kaliningrado sritimi. Esame visiškai pasienyje ir to hibridinio karo, manau, kad išvengimas, nors nusivylimas visuomenės yra bendra tendencija tokia, bet tikrai lietuvis, ką ir parodė Ukrainos, piliečiai susitelkimas nu, yra bendras. Tai manau, kad ir kokios nuotaikos bebūtų Lietuvoje ar mūsų krašte, iškilus grėsmiai, tikrai mes eitume ginti savo tėvynės, savo namų, šeimų ir hibridiniam kare turbūt reikia šitame laikmetį tiek esant informacijos sugebėti ją nu, atsirinkti. Reikia stiprinti tą atsparumą ir suvokimą, kas yra patikrinta faktais visą informaciją, kas yra dezinformacija. Gerai, judam toliau ir man. Taip, ačiū Raimondui Januševičiui, Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga. Dabar kviečiu atsakyti klausimą Ričardą Lekavičių, Lietuvos regionų partija. Iš tikrųjų, to klausimo aš nenorėčiau atsakinėti. Nenorėčiau aš kiršinti ir aš turiu savo nuomonę ir tas hibridinis karas Lietuvoje vyksta ir kartais nesupranta, ką daro ir iš tikrųjų pas mus deklaruojama parama Ukrainai, bet, kaip sakau, Lenkai surizikavo priėmi 10%, net ne 10, 12, 13 savos populiacijos, nu, santykių, 12-13% savos populiacijos atžvilgių, tai rizikuoja atskiest net savo tautą, mes priėmėm kelis tūkstančius ukrainiečių, ir pas mus visi simboliai lietuviški. Lietuviškai vėliavai gailava prieš šventes, nebelieka vietos, mes viską dažom mėlynai geltonai ir žmonės nesupranta didžiąją dalim, kas čia vyksta, dėl ko vyksta. O toj pačioj Lenkijoje, dėl ko aš Lenkiją paminėjau, praktiškai nėra nei vienos jokios ukrainietiškaus vėliavos niekur. Mačiau vieną plakatą, kaip jie rašo, tai ne mūsų karas. O pas mus vat ir vyksta žmonių kvailinimas ir pačioj valstybei, nereikia nei išorinių kažkokių grėsmių. Patys mes save, kaip sakyt, naikinam ir žudom. Tai ačiū už jūsų mintis. Judam toliau. Dabar kviečiu klausimą atsakyti Edgarą Pilipaitį, Tėvynės sąjungo Lietuvos krikščionys demokratai. Iš tikrųjų, mes tą jau darom nuosekliai. Man šešerius metus jau esant meru ir ketverius metus savivaldybės administracijoje dirbant pavaduotojų pareigose, vienam iš Lietuvos kariuomenės kūrėjų savanorių, pirmųjų savanorių Lietuvos gynėjų saugant parlamentą, Redui Juškaičiui, kitiems žmonėms, Rimantui Simokaičiui, šauliams, kariuomenės kūrėjų, savanoriškos krašto pajėgoms, mes įjungiam juos į visus renginius, mes juos aktualizuojam, mes juos rodom kaip pavyzdį, nes turbūt be švietimo čia nieko nebus. Reikia pradėti nuo mažens, tam įtraukiam, tam dėmesys ir per neformaliojo ugdymo programas, taip pat partizaninio laikotarpio aktualizavimas, per parodas, susitikimus, filmus, žygius, kas daroma per viešosios bibliotekos skyrius, visur atmintinų vietų priežiūra ir desovietizacijos įstatymų įgyvendinimas pilna prasme, manau, kad duos atspirtį šiek tiek perspektyviai į priekį. Ačiū. Ir tada judam toliau. Taip, ačiū. Ir dabar judam iš vidurio į viršų. Kviečiu į klausimą atsakyti Darių Jakavičių, Lietuvos socialdemokratų partija. Įdomiai klausosi komentarai, gaila, kad laikas baiginėjasi laidos. Bet aš galvoju, kad pirmiausiai tai, kad mūsų Lietuva neištiktų 40 metų likimas, kada dalis tautos galvojo, kad mus vaduoja lietuvius raudonoji armija nuo Antano Smetonos režimo. Tada tauta buvo pasimetusi. Tai lygiai tas pats ir čia dabar. Jeigu dalį tautos vadino runkeliais, vatnikais, arba dabar pradeda vadinti, prisiima viena politinė jėga, kad jinai viena tik tais padeda Ukrainai, tai šitą vietą yra negerai. Padeda visa tauta. Ir jeigu reikės, tauta susivienys. Lietuviai parodė, kad jie gali būti vieningi, tai galvoju, aš kaip vadovas pirmiausiai ieškočiau būdų,
suvienyti žmonės, nes dabar tauta yra susiskaldžiusi. Ir toliau ta retorika vyksta tokia pati. Tai va, tai čia vienas iš pirmųjų būdų pirmiausiai mums susitarti ir savyje neieškoti kažkokiu tai priešu. Ačiū už jūsų mintis. Ir dar paskutinis kandidatas lieka. Taip. Dabar kviečiu klausimą atsakyti man tą Aleksą, Laisvės partija. Taip, daug iš tiesų minčių sakyti ir na, turbūt natūralu, kad svarbiausia tai yra švietimas, kalbėtis ir ugdyti tą pilietiškumą mūsų jaunime, mūsų vaikuose. Ir tai yra svarbiausia, aišku, gaila, kad na, kažkam iš kandidatų kliudo Ukrainos vėliavos, tai šiek tiek šypsina man sukėlė. Tai galbūt aš trumpai ir užbaigs mūsų šitą diskusiją, kas svarbiausia yra švietimas visose srityse ir šitoje taip pat. Ir aišku, ta dezinformacija yra labai juntama, tai reikia na, tiesiog ją logiškai atsirinkti ir suprasti, kur yra tiesa, kur melas ir ugdyti tą mūsų gumą, sakykime. Ačiū. Kaip tik laikas baigėsi ir mūsų laidos laikas baigėsi. Prašysim galbūt... Aš prašysiu Irmos šiek tiek pareflektuoti, kadangi dirbi gan aktyviai su diasporos telkimu, pasipriešinimu, jeigu įvyktų tokia siaubinga valanda, kuomet Lietuvai reikėtų vėl gintis kaip 40 metais, ar mes esam šiuo metu pasiruošę tą daryti iš diasporos pusės ir įsitraukti į darbus kartu su regionų lyderiais, su Lietuvos valstybės vadovais, valdžia tą daryti. Mes dabar pasaulio lietuvių bendruomenėje taip kaip tik vystome planą, strategiją ir taip pat jau pradėsime praktinius darbus, būtent kaip įtraukti lietuvių diasporą į pasirengimą pilietiniam pasipriešinimui, kaip stiprinti atsparumą šitom visom hybridiniam grėsmėm, tiek per pokalbius, tiek per diskusijas, tiek per konkrečius mokymus ir per kursus. Įvairių formatų bus ir lauks ir kalbamės labai daug su įvairių institucijų atstovais, organizacijų atstovais. Lietuvių diaspora pati turi taip pat labai daug patirties, ką jinai visą nuveikė šaltojo karo metais, visos politinės akcijos, visi laiškų rašymai, sprendimų priėmėjams, pokalbiai, taip pat politinės įtakos darymas, finansų telkimas, finansų siuntimai. Ar kitos humanitarinės pagalbos teikimai. Aš galvoju, kad kas, kadangi dabar kalbamės su kandidatais į mero postą, tai aš galvoju, apie ką mums svarbu būtų galvoti, tai būtent kuriuose vietose mes kaip lietuviai diasporoje ir taip pat lietuviai Lietuvoje, šiuo atveju šakiečiai, kuriuose vietose mes galėtume bendradarbiauti ir kad mes galėtume žinoti, ką gali, tarkim, šakiečiai, ką gali lietuvių diaspora, kad mes vieni kitų potencialus, gebėjimus, resursus, patirtis suvoktume ir žinotume. Nes tuomet mes rastume dar daugiau tų tokių susilietimo taškų ir jeigu ištiktų ta diena, X, tikimės niekada neištiks, bet jeigu, tai tuomet mes žinotume, ko vieni iš kitų tikėtis. Tuomet aš žinočiau, ką, tarkim, Petras Šakiuose gali padaryti, o Petras Šakiuose žinotų, ką Andrius Čikagoje gali padaryti. Tai man atrodo, va šitas suvokimas labai būtų svarbu, kad mes jį skatintume, o tam reikia daug kalbėtis ir taip reikia daug labai švietimui skirti dėmesio, bet taip pat ir praktiškai ugdyti įgūdžius, stiprinti valią, priešintis. Va dabar mano viena iš piktimiausių knygų va, parodys kaip tik ant stalo, nesimatom, man atrodo, ai nesimato, tarkim, va, yra apklausa buvo padaryta analizė, kas eitų ginti Lietuvos, tai mes taip pat lietuvių diasporoje užsienyje apie tai kalbam, daug galvojam, sukam planus ir labai džiugu, kad galima su savivaldybėmis taip pat kartu tokius projektus vykdyti, būtent prisidėti prie Lietuvos saugumo stiprinimo. Ir ta diskusija labai svarbi, tad tikimės, kad ir po debatų, po rinkimų, kaip jau buvo minėta, šios temos bus toliau gvildenamos ir vėl visi kartu susėsim prie vieno stalo. Aš paprašysiu kolegės pilietybės portalo bendrakūrėjos Linos Dusevičienės gražinti mums visus kandidatus šiandien prisijungusius į šiuos debatus, į šią diskusiją, pakalbėti apie Šakių ateitį, apie diasporos ir miesto krašto alumnų įtraukimą į Šakių
sėkmės istoriją ateityje, kągi mes galėtumėm padaryti. Šiandien yra vasario 16-osios, valstybės atkūrimo dienos išvakarės. Labai svarbi data mums visiems, tiek Lietuvoje, tiek už Lietuvos ribų esantiems lietuviams. Ji mus jungia, labai norėtųsi, kad nereikėtų atkūrinėti valstybės jau niekada, kad ji gyvuotų nuolat ir per amžius, ir kad mūsų susitelkimas, mūsų gebėjimas kalbėti vieni su kitais, lygiai kaip šiandien, kuomet Šakių ateitis, visų partijų, visų lyderių, visų, tiek diasporoje, tiek pačiuose Šakiuose interesas yra bendras. Tad linkime visiems atšvęsti rytojaus dieną tiek Šakiuose, tiek šakiečiams esantiems užsienyje kartu, sugėdant tautišką giesmę. Turit daug pasirodo signatarų kilusių iš Šakių, didžiuokitės tuo, visa Lietuva jais didžiuojasi, didžiuojamės ir šių laikų šakiečiais. Nuo mes, Pilietybės portalas, norime pakviesti jūs visus prisidėti prie paramos Ukrainos lietuviams. Renkame lėšas paremti Ukrainai ir apsiginti nuo agresorių, bet padėkime ir mūsų kraštiečiams, mūsų tautiečiams esantiems Ukrainoje, kurie dažnai būna be elektros, kuomet yra nutraukiamas tiekimas bombardavimų metu. Tą galite padaryti Pilietybės portale, nuėję į vat, ir šią nuorodą. Paukoti galite tiek tiesioginiu pavedimu, tiek per Stripe platformą. Šios aukos bus perduotos Ukrainos lietuviams. Pirksime įkraunamas lempas, kad kuomet dingsta elektra, jie galėtų ir toliau su savo šeima, artimaisiais draugais, vaikais toliau turėti šiek tiek normalesnį gyvenimą. Ačiū jų visiems prisijungusiems šiandien, dėkojame jums uždėmesį, sekite Pilietybę, o sekančią savaitę, lygiai tuo pačiu metu, mes judame toliau aplink Lietuvą ir debatuosime jau su Tauragės rajono kandidatais į merus. Džiaugiamės, kad šiandien Zanavykų sostinėje Šakiuose turėjome galimybę pakalbėti apie jūsų ateitį. Ačiū jums visiems. Ačiū. Vasario 16. Ačiū. Ačiū visiems.